Grįžom vakar iš 3 dienų road tripo Italijoje, tai šitas video bus apie, žodžiu, visą kelionę, kas kiek kainavo, kur keliavom, kaip viską suspėjom ir, žodžiu, šiaip tokius įspūdžius apie kiekvieną miestą. Tai pradėsim nuo Milano. Tai mūsų kelionė buvo tokia, mes atskridom į Milaną, tada pasiėmėm automobilį, keliavom po kitus miestus ir grįžom į Milaną ir skridom į Lietuvą iš Milano. Tai skrydžiai iš viso kainavo apie 314 eurų dviem žmonėm. Atskridom į Milaną ketvirtadienio vakare, tai mums šiek tiek dėlėjino skrydį, tai gavosi, jog buvo Milane tik apie 11 val. Vakaro. Tai pasiėmė mašiną ir iš karto važiavome savo Airbnb. Tai Italijoje yra daug mokamų kelių. Tai jau vien nuo oro uosto iki tol, kol nuvažiavom iki savo Airbnb, sumokėjom ten gal 3,5 eurų už tą mokamą kelią, kai važiuoju autostradą, ten turiu susimokėti. Tai Airbnb Milane buvo tiesiog nuostabus ir žinokit, ieškojau pigesnio tokio varianto, nes kadangi mes atvarom labai vėlai ir mums reikėjo, jog galėtume steinti iki bent jau 12, tai už Airbnb patį Milane sumokėjom 130 eurų, bet, ta prasme, mes galėjom steinti iki 12 valandos, kur jau dabar šiais laikais labai daug Airbnb daro, jog turi išsikrausti iki 10. Airbnb tikrai rekomenduoju, kas nors steinsit, buvo, žodžiu, visko, ko reikia. Buvo ir krosaniukų palikta pusrytukam, buvo kavutė, buvo lygintuvas, buvo netgi tokia dėžutė padėta, kur, žodžiu, žmonės gali palikti kitiems svečiam kažką naudingo, jeigu reikia. Tai planas buvo toks, jog ketvirtadienį atvažiuojam į Milaną, steinam per naktį, penktadienį paeksplorinam Milaną ir penktadienio vakare jau šaunam į kitą miestą. Tai penktadienį turėjom, kokias 5 valandas Milane. Tai nuo 1:30 turėjom įėjimą į Duomą, tai kilom į Duomo katedros terasą ir į pačią katedrą. Tai terasa, to be honest, manęs per daug nesužavėjo, kažkaip aš nežinau, galbūt dėl to, jog buvo labai daug rekonstrukcijų ir labai daug viską remontavo aplinkui, tai nebuvo tokio galbūt gražaus vaizdo. Tarsi panorama pati iš katedros tai buvo tikrai labai graži. Kai nusileidom į katedrą, va ten tai buvo wow. Ypač tie tokie dideli langai, kur ten su visom mozaikom ir pripiešta piešinukų, kiekvienam langiukė atskiras piešinukas, grindys marmurinės labai gražios. Tada po Duomo nuvarėm šiek tiek pasivaikščiot, tai tokius pagrindinius objektus apėjom ir tada ėjom pėsčiom iki mašinos, nes mašiną buvom palikę prisiparkuoti netoli, kur steinom Airbnb. Tai dar eidami link mašinos pamatėm tokį žiauriai fainą daugiabutį, kur balkone buvo tiesiog belė kiek medžių. Ir parėjom iki mašinos ir sėdom į mašiniuką, pasiėmėm Aurą, nes keliavom visi 3 toliau į kitus miestus. Eikite part 2, papasakosiu apie kitus miestus.